Elrytas LT studijoje sveikinasi aš, Gada Prapalenytė. Ir šiandien, kaip pusė Lietuvos turbūt kovojo su virusais įvairiais susirgymais, o kita pusė stengiasi jų išvengti, kalbinu naturopatinės mitybos specialistę, knygos Balansas kasdienybėje autorę ir Elrytas TV Sveiki įpročiai laidos vedėja Tautvilė Švežaitė. Sveiki, Tautvilė. Sveiki. Ji mums ir papasakos, kaip maistas gali padėti sergant ar padėti išvengti ligų. Gal ir pradėkime nuo pradžių su klausimu, ar gali iš vis maistas daryti kokią nors įtaką lygai jos išvengimui? Tikrai gali. Tai pirmiausia, norėčiau suskirstyti į dvi grupes, ką mums reikėtų daryti. Tai dabar jau yra aišku vasaris, jau tie virusai po truputėlį iškeliauja, nors dar neaišku, nes oras labai smarkiai keičiasi taip pat. Tai šiaip pirmiausia, norėčiau, kad atsimintumėm jau kitiems metams tokį dalyką, kad nuo maždaug spalio mėnesio reikėtų labai smarkiai stiprinti mūsų imuninę sistemą. Tai reiškia, kad, pavyzdžiui, naudoti daugiau gerųjų bakterijų turinčių produktų, tokių kaip rauginti kopūstai, kaip kefyras, kaip jogurtas, dėl to, kad gerosios bakterijos turi labai didžiulę įtaką mūsų imuniniai sistemai. Reikėtų kitą dalyką pasirūpinti, kad mes turim pakankamai vitamino D. Dėl to, kad jeigu yra nėra saulės, tai vat vadinasi, jeigu neprisirinkom, kaip aš sakau, per vasarą pakankamai vitamino D, tai reiškia, kad mes būsim truputėlį didesnėje rizikoje susirgti tomis peršalimo ligomis, o susirgus gali būti truputėlį rimtesnės komplikacijos. Tad vat reikėtų labai labai pasirūpinti vitamino D kiekiu ir iš tiesų net ir dabar nėra per vėlu. Tai kaip aš sakau, nueikim, pasidarykim kraujo tyrimus, išsiaiškinkim, ar nėra tas vitaminas D per mažas, o jeigu jis yra per mažas, nereikėtų galvoti, kad dabar mes prisivalgysim riebios žuvies ir gausim pakankamai vitamino D, dėl to, kad vitaminas D nėra gerai įsisavinamas iš maisto. Tai čia tokių toksai iš prevencinės pusės. Taip. Dabar, jeigu jau pamatėm, kad aplinkui mūsų siaučia tie virusai, ką reikėtų daryti? Tai mes virusai, mes juos pernešiam. Tiesa, tai virusas, Taip. Jeigu jisai neturi kažkokios, kaip aš sakau, gyvos lastelės, jisai numiršta. Tai reiškia, kad mes jį nešiuomės ant rankų labai dažnai. Tai reikėtų labai labai pasirūpinti, kad mes plaunam pakankamai dažnai žiemą rankas. Tai čia pirmas dalykas. Antras dalykas, kai mes esam labai uždaroj erdvėje ir kažkas čiaudo, o žinokit, virusai skrenda labai toli, tai atrodo, mes dabar taip tolokai viena nuo kitos sėdim. Bet jeigu tu tave jau kamuotų koks nors vat, virusas, žinok, net tokio atstumo pakankamai užtektų, kad tu mane užkrėstum. Tai dabar ką reikėtų daryti tokiu atveju? Galima naudoti eterinius aliejus, pavyzdžiui, rozmariną, raudonėlį, kurie yra antivirusiniai, antibakteriniai. Nešiokime rankiniai porą lašiukų, patrinkim juos, pakvepuokim. Įkvėpkim, iškvėpkim. Aš šitą dalyką darau, kai aš skrendu lėktuvais. Dėl to, kad lėktuvai, taigi tokia uždara vieta, kur labai greitai mes galim kažką pasigauti. Dabar kitas dalykas, nu labai lietuviams pažįstamas, tai yra česnakas, tiesa? Tai pastoviai grįžom vakare po darbo, nusiplovėm rankas, pradėjom gamintis vakarienę, įtraukim česnako, bet įtraukim jo žalio. Atsimenat, kažkada mes ir laidelėse kalbėjom, kad jeigu mes jį pakaitinam, tai iš tiesų mes iš jo gausim tų prebiotikų, kurie maitina gerasias bakterijas, bet aktyvų ingredientą alisiną mes iš tiesų nužudysim. Tai va česnaką reikėtų valgyti šviežią ir žalią. Dabar yra labai daug diskusijų, kaip jį reikėtų valgyti. Tai geriausia yra jį supjaustyt arba sutraiškit ir valgyti po kokios minutės. Va taip, bet nereikėtų laukti apie 20 minučių. Čia neseniai buvo praėjęs kažkur irgi gandas, kad reikėtų apie 20 minučių palaukti, nes kitaip mes to alicino negausim. Ne, jeigu mes jį jau papjaustėm ar sutraiškėm, mes galim jį valgyti vos ne iš karto ir mes vis tiek gausim gerąsias duonos. Galima būtinai. Taip, ir va tiem, kam kamuoja va tas skrandžio, toks sako, o man biški skrandis skauda, jeigu aš suvalgau. Tai žinokit, tada būtinai geras loksniukas sviestuką užsitepam. O sviestukas puikus dar vitamino K2 šaltinis, kuris irgi labai svarbus mūsų imuniniai sistemai. Dabar labai siūlyčiau įtraukti daugiau prieskonių žiemos metu. Tai kaip manot, kokie prieskoniai galėtų būti? Ciberžalė, tie tokie yra. Taip, va, rozmarinas, tas pats ciberžalė, imbieras, tai juos dėkime daugiau į patiekalus, ruoškime iš jų arbatas, tai va, labai dažnai taigi lietuviai mėgsta gerti vandenį su citrina iš pačio ryto, nereikėtų išpilti jo sverdančių vandeniu, nužudysim vitaminą C, vitaminas C labai smarkiai reaguoja į karštį, tai va, galim įsitarkuoti papildomai ir imbiero. Ir žiemos metu reikėtų nepamiršti, kad mes norim daugiau omega-3 mityboje. Tai dabar vėl su tais pačiais papildais, kai būna, žmonės prisiperka žuvų taukų ir galvoja, nu dabar aš jau gaunu omega-3, bet tų žuvų papildų kokybė dar būna kartais truputėlį abejotina. Tai reikėtų tiesiog įtraukti pakankamai daug omega-3 turinčių produktų. Kas tai yra? Šprotai, silkė,
lašiša. Tai dabar ypač gyvenant Lietuvoje, aš siūlyčiau didesnį dėmesį skirti silkiai negu lašišai. Na, iš tikrųjų. Taip, dėl to, kad silkėje bus labai didžiulis kiekis omega 3. Bet jis sūdyta ten, druskos. Taip. Tai vėl, dabar geriausia, aišku, nusipirkti šviežią būtų silkę, kurios irgi galima rasti Lietuvoje. O tiem, kas jau labai tingi biški gaminti, tai galima nusipirkti ir tose pakuotėse. Tik tai reikėtų vengti tų, kurios yra, kurioms ruošti yra naudojami skonio stiprikliai, kaip monosodium glutamatas. Ir kurie majonezą, tai būtent plaukė. Taip, majonezą. Tai vat atsiminkim, pavyzdžiui, apie tą patį majonezą, tai vat kalbėjom apie tai, kokius produktus reikėtų įtraukti, o kokių reikėtų dabar atsisakyti, tai vat visų produktų, kuriuose yra labai milžiniškas kiekis omega 6. Nes omega 6 riebiosios rūgštys, jeigu omega 3 yra prieš uždegiminės, omega 6 yra labiau uždegimą keliančios. Tai vat majonezas yra vienas iš tų produktų ir dar plus majonezas savyje turi transriebalų, tai vat ne kiaušiniai kelia mum cholesterolio, o tas vat majonezas Jis yra labai perdirbtas ir iš tiesų mūsų organizmas nelabai žino, kaip su juo susidoroti. Mes kalbame, kaip apsisaugoti, kad nesirgti, o ką jau daryti tiems, kurie serga? Labai geras dalykas. Tai pirmiausia, siūlyčiau, pirmoji tokia priemonė yra, jeigu mes nesam alkani, nevalgykim. Ir dar kartą pakartosiu, jeigu nesam alkani, nevalgykim. Mūsų organizmas, kaip aš sakau, taigi mes esam prikaupę, taigi nenumirsim per vieną dieną nieko nepavalgę. Ir įsivaizduokit, kai mes valgom, kai mes sergam, tai mūsų tada ne imuninė sistema dirba tuo metu, o būtent virškinimo, nes mūsų organizmas visada prioritetų susidėlioja, kam dabar daugiausiai dėmesio reikėtų skirti. Jeigu mes pavalgėm, visas dėmesys nueis būtent į virškinimą. Tai aš siūlyčiau, jeigu nėra alkio jausmo, nevalgykim, bet gerkim daug skysčių. Ypač jeigu daug prakaituojam, tai reikėtų gerti daug skysčių. Gali būti ir paprastas vanduo, gali būti ir tos vat žolelių, sakykime, arbatos. Tai Lietuvoje mes turim čebrelių, kurie auga, labai siūlyčiau jų prisirinkti, prisidžiavinti, tai čebreliai ypač gerai yra kvepavimo takams. Lygiai taip pat yra su česnaku, žinokit, irgi net prie bronchito labai naudinga vat valgyti būtent česnaką, kad išsivalyti, kaip aš sakau, tos bronchus mum. Nes kas atsitinka? Česnakas mum biškiai jautrina, žinokit, skrandį. Ir kai mes jautrinam skrandį, mes pradedam valytis vat, bronkus. Nu, vat, už tai taip ir organizmas yra toks įdomus. Kaip aš sakau, kiekviena sistema kartu dirba ir jos kartu funkcionuoja. Tai negalim paimti dabar kepenis, išimti kaip atskirą organą ir galvot, kad jisai savaime vat, taip vat, dirba. Tai vat, reikėtų labai atsiminti šitos dalykus. Mėly Elrytas LT, Facebook žiūrovai, norėčiau pabrėžti, kad galite užduoti Tautvilei klausimus ir jinai būtinai juos atsakys, kviestumėm užduoti klausimus susijusius su ligomis, o mes tęsiame toliau pokalbį. Kaip dabar su vaikais? Mamos skundžiasi, vaikas vieną savaitę eina darželį, dvi savaitės neina, vėl vieną savaitę paina ir vėl serga. Kaip juos saugo? Ką galima būtų daryti? Ir jos česnaką įtikint vaiką atvirai, tris neįtikinsi, kad reikėtų pavalgyti. Tai žinokit, vienas iš tokių, man šitą tema apie vaikus labai patinka. Tai va čia jau aš siūlyčiau įtraukti papildus. Tai žinokit, yra padaryta labai nemažai tyrimų, kurie rodo, kad vaikai, kurie naudojo probiotikus, tas gerasias bakterijas, iki vat to vat sezoninių ligų sezono, jie sirgo žymiai rečiau, o tie, kurie susirgdavo, žymiai greičiau pasveikdavo. Tai kaip aš sakau, toks labai saugus būdas, kaip sustiprinti tą imuninę sistemą. Tai va tos gerosios bakterijos labai naudingos būtent vaikų sveikatai ir jas labai lengva sugerti. Dabar kitą dalyką, ką aš siūlyčiau daryti, tai ir su tuo, su tais pačiais, pavyzdžiui, kaip aš sakau, kokteiliukais net. Taigi tą imbierą, ar pavyzdžiui, tą pačią citriną, ar net kažkokią daržovę, galima visada blenderyje sutrinti kartu su kokiu bananu ir kokia natūralia kakava. Ir vaikai dažniausiai suvalgys dėl to, kad skonis bus pažįstamas, bus kakavos, bus šokoladinis, bus bananas, o ten mes dar galim pridėti įvairiausių gerų produktų į. Ir kitas dalykas, aš labai siūlyčiau padidinti vat, būtent riebių ir rūgščių vat, omega 3 mytybą. Dabar vėl su vaikais. Tai vaikai, jeigu mes iškepsim burgeriuką kokį iš žuvies, dažniausiai vaikai suvalgys, bet jeigu mes padėsim žuvies gabalą lėkštėje, labai dažnai atsitiks taip, kad vaikas nukrapštys truputėlį į šoną. Ir siūlyčiau vėl vaikai labai stebi tėvus ir jie labai žiūri, ką tėvai valgo. Ir žinokit, yra, jeigu vaikas nuo pat mažens valgo panašiai kaip ir tėvai,
Tai dažniausiai vaikas ir pripras ir prie daugiau prieskonių, bet jeigu mes kiekvienam atskirai pradėsim gaminti, vyras vieną valgo, mama vieną, kitą valgo, vaikas trečią dar valgo, tai aišku, vaikas tada pasirinks, ko jisai labiausiai, sakykime, norėtų. Kitas dalykas į tos pačius blinelius, pavyzdžiui, galima dėti prieskonių. Nu puikiai, žinokit, varškė ar koks nors rozmarinas arba raudonėlis labai puikiai derinasi kartu. Tai tuos produktus, kuriuos vaikai mėgsta, mes galime įtraukti mums truputėlį naudingesnių prieskonių. Va, jau pirmasis klausimas, Vyma klausia, ką galvojate apie česnako tabletės? Labai geras klausimas. Tai reikėtų atsiminti tokį dalyką, kad česnakas va, turi tą aktyvų alisiną savyje, kuris šiaip yra nuostabus dalykas. Tai vienintelis dalykas su česnaku yra, kad jeigu jūs naudojat kažkokius vaistus, tai gali būti kontraindikacijų su vaistais. Tai va tuo atveju, jeigu geriam kažkokius vaistus, visada reikėtų pasitarti su gydytojais ir pasirūpinti, kad neprisidirbtumėm. Dėl to, kad česnakas, va, tas va, alicinas, jisai turi kraują skystinančių savybių. Tai reiškia, kad žmonėm, kurie jau geria vaistus, kurie kraują skystina, reikėtų būti truputėlį atsargiau. Tai, kai aš duodu va, tokius bendrus patarimus, kurie tiktų visiems, visada va, stengiuosi labai atsargiai ir pirmiausia naudoti geriau tada maisto produktus ir tik tai tada žinau, kad žmonės nenaudoja jokių vaistų, tada mes galime traukti ir papildus. Ai, truputėlį pavartojus gryno produkto, galima tada galvoti apie papildus, taip, kur daugiau taip. Yra koncentracija. Būtent, ir kitas dalykas vėl, tada reikėtų labai save stebėti. Apskritai, kai nusiperkam kažkokius papildus ir nepasitarę su kažkokiu sveikatos specialistu, reikėtų tiesiog save stebėti ir žiūrėti, jeigu mes pradedam jaustis kažkaip keistai, tai pirmas dalykas, tada iš karto reikėtų juos nutraukti ir o dar geresnis dalykas būtų tiesiog pasitarti prieš perkant. Ir šiaip čia visiems toksai patarimas, kai perkam kažkokius papildus, būkit geri, pasakykit visiems vat, vaistininkam ar ten, jeigu iš sveikuoliškų parduotuvų kažką perkat, kokius vaistus geriat, nes galim tikrai prisidirbti. Kai kurie papildai yra ant tiek stiprų, žinokit, kad papildai dabar jau šiais laikais, vietoj to, kad mes naudotumėm tam tikrus vaistus, kartais mes naudojam iš tiesų papildus. Iš tikrųjų, bet kaip išsirinkti tuos papildus? Nu, eini, tų rūšių yra įvairovė, kurie yra kokybiški, iš kur žinot, pagal kainą, pagal pakuotės gražumą? O, čia labai geras klausimas. Tai va šitoj va, vietoj reikėtų, kaip aš sakau, to tokio patariamojo balso, tai aišku, aš kai dirbu su pacientais, tai aš jau jiem viską sudėlioju, kaip sakau, palikit man šitą darbą, man jau pačiai. Bet iš tiesų reikėtų žiūrėti, kiek yra aktyvių ingredientų. Tai va, pavyzdžiui, žinot, kai būna ant pakuotės parašyta 100% arba ten 80%. Tai atsiminkim tokį dalyką, kad ten yra dienos rekomenduojama dozė, kad nebūtų mum deficito. Tai jeigu papilduose yra visko po 100%, tai čia nėra labai aukštas papildas. Tai vat, jeigu jau turime kažkokį trūkumą, mum reikės tos truputėlį didesnės, kaip aš sakau, dozės. Labai panašiai, žinokit, yra su vitaminu D. Tai vitamino D yra rekomendacija 400 tų tarptautinių vienetų. Tai žinokit, 400 yra tik tai tiem, kaip aš sakau, subalansuoti, kai jis jau toksai neblogas. Bet jeigu yra trūkumas, mums gali ir 3000 reikėti. O iš kur žinoti, kiek procentų gali viršyti savo tą trūkumą? Tai va čia jau geriausia būtų tiem žmonėm, kurie, pavyzdžiui, nėra pasidarę kraujo tyrimų, tai siūlyčiau daugiau negu galbūt 400 ar ten 1000 tikrai nenaudoti, bet žmonės, kurie jau yra pasidarę kraujo tyrimą, tai ir mato, kad trūkumas yra, tai nu, minimum reikėtų gerti apie kokius 3000, nes kitaip mes nepamatysim. Dar manęs labai dažnai klausia, kaip su tom kapsulėm, kur ten labai milžiniška dozė būna. Žinokit, būna tokių variantų, kad išgeria, mes pasidarom kraujo tyrimus po kiek laiko ir matom, kad tas vitaminas D visiškai nepajudėjo į viršų. Tai vėl nereikėtų tuo pasitikėti, kaip aš sakau, išgėriam kažkokius papildus, pasitikinkim iš naujo ir pasižiūrėkim, ar jie mums suveikia. Oho, tai čia visą tai, laiką turi. Taip, ir tas pats papildas, pavyzdžiui, iš tų pačių paciento žiūrėdama, irgi mes kartais geriam tą patį papildą ir žiūrėk vienam ten į viršų tas vitaminas D pakilo labai greitai, o kitam žiūrėk ir 3 pakuotės išgėrim ir vitaminas D dar nepakilo į viršų. Tai ką tai gali rodyti? Kad reikia tvarkyti žarnyną. Dėl to, kad žmonėm, kuriem gerai neįsisavina vitaminas D, tai pirmiausia reikėtų galvoti apie žarnyną būtent ten, kur va, tie riebaluose tirpus vitaminai ir yra įsisavinami. Tai jeigu vitamino D trūkumas yra, tai kokių dar vitaminų mums gali trūkti? Vitamino A, vitamino E, kurie yra labai svarbus antioksidantai, taip tas pats vitaminas A, pavyzdžiui. Mes labai dažnai girdim, kad moterims reikėtų būti su juo atsargiai, dėl to, kad yra truputėlį didesnė kūdikėlio apsigimimo rizika, bet vitaminas A yra labai svarbus moterų sveikatai. Tai va dabar per paskutinius maždaug 10 metų, kai vitaminas A buvo išbrauktas iš daugumos moterų multivitaminų papildų, žinot, kas atsitiko?
rizika susirgti vėžiu moterims šymiai labiau padidėjo ir vis daugiau, vat, ir moteris apskritai, žinokit, yra labiau linkusios į imuninio pobūdžio susirgimus. Tai, kai žiūri į statistiką, pavyzdžiui, moteris gyvena ilgiau, tiesa, Taip. Bet žinokit, moterų sveikata, vat, lyginant su vyrais ir genetinėm visokiom lygom, moteris yra žymiai labiau linkusios į tas lygas. Kodėl taip yra, mes nežinom, ar tai yra su hormonais susiję, ar tiesiog su streso lygiu ir moteris bandančia, žinai, suspėti viską, kas įmanoma, bet šiaip moterim reikėtų tikrai būtinai įtraukti daugiau papildų ir daugiau sveikų produktų į savo racioną. Iš tikrųjų, o vyrams tada, jeigu vat, turi moteris turi daugiau papildų, ko dar turėtų moteris ir ko reikėtų vyrams skiriantis nuo lyties? Tai vat, moterims labai dažnas trūkumas yra būtent geležis, tai reikėtų atsiminti, kad geležis iš vienos pusės, kai jos yra per daug, jinai gali būti mum toksiška, bet iš kitos pusės, kai jos mum yra per mažai, mes esam irgi labiau linkusios susirgti ir turėti imuninės sistemos problemų, nepaisant to, kad mes žinom, kad nuovargis pasireiškia, kur iš lovas neįmanoma išlipti, tiesa, bet šiaip, vat, jeigu pas mus trūksta geležies ir pasideda mum ta anemija, maža kraujystė, labai dažnai mes būsim linkusios į ligas. Tai vat, ypač, o kodėl moteris yra rizikojus grupiai, būtent dėl to, kad nu, moterims vyksta menstruacijos. Tai vyram labai labai retai, kada vyra, aš matau su geležies trūkumu. Bet vyram, žinot, ko labai dažnai trūksta? Magnio. Aš nežinau, gal dėl to, kad jie ir sportuoja daugiau, sakykim, ir gyvenimo būdas toksai yra. Ir dažniausiai, žinokit, pas mane, kas ateina, vyrai dažniausiai ateina su padidėjusiu kraujospūdžiu. Tai jeigu moteris čia labai retas susirgymas, tai vyrai dažniausiai ateina su padidėjusiu kraujospūdžiu, o padidėjęs kraujospūdis labai dažnai būna susijęs būtent su mūsų nervų sistema. Tai magnis yra toks labai atpalaiduojantis, nuraminantis mineralas, kurio mums trūksta, jeigu mes gyvenam labai aktyvų gyvenimo būdą. Dar klausimas, ar imbierą galima gerti su arbata, ar verdantis vanduo neužmuša gerųjų savybių? Labai geras klausimas. Tai žinokit, yra toksai dalykas. Jeigu mes česnaką norim valgyti šviežią, nepakepintą, kad gaut visą va, tą va, aktyvų ingredientą, tai su imbieru yra visiškai priešingai. Kuo mes ilgiau kaitinam imbierą, tuo jis pasidaro stipresnis. Tai vat, pavyzdžiui, aš net irgi rašydama savo knygą išskyriau tam tikrus prieskonius, kuriuos reikėtų ilgą laiką kaitinti, o kuriuos reikėtų valgyti žalius. Tai dabar atsiminkim. Visi šakniniai prieskoniai, kaip aš sakau, pipiras, imbieras, ciberžolė, cinamonas, vat, visi kieti, kurių vat, tai, vat, negalim suspausti, paplėšti, tai vat, juos, kuo mes ilgiau kaitinsim, tuo jie bus labiau intensyvesni. O dabar visi ten bazilikai, petražolės, rozmarinas, kuo mes juos trumpiau kaitinsim. Tuo mes gausim daugiau gerų savybių iš jų. Tai va, imbierą būtinai kaitinkim, tai va, galima pavirti, į troškinius dėt, labai tinka su jūros gėrybėm, labai tinka su žuvim. Mes dabar kalbėjom labai apie visokius virusus, peršalimus, kas dabar siaučia, bet pakalbėkime apie kitas ligas. Iš tikrųjų, gal yra produktai, kurie padėtų sergant skrandžio, turint skrandžio problemų, galvos, kraujospūdį, cholesterolį. Yra kažkokie konkretūs produktai? Vėl labai labai individualus dalykas, bet nu, vat, apie skrandį iš karto irgi tas pats imbieras, žinokit, labai tiktų, dėl to, kad imbieras labai padeda virškinimo sistemai. Vat tas ir yra, kad mes galvom, o jei koks jisai aštrus, man čia dabar viską išdegins, bet iš tiesų jisai suaktyvina virškinimo sistemos darbą. Tai vat ta pati arbata su citrina ir imbieru tiktų ne tik vien tik tai imuniniai sistemai, bet ir mūsų virškinimoj. Tai labai siūlyčiau įtraukti daugiau. Tas pats, žinokit, tos pačios omega 3. Ne vien imuniniai sistemai gerai, bet ir virškinimo sistemai, kai mums trūksta omega 3, labai dažnai mums sutrinka ir virškinimas. Šiaip labai svarbus mineralas yra cinkas, dėl to, kad cinkas yra svarbus tiek virškinimo skrandžio sulčių gamybai, tiek virškinimo fermentų gamybai, tiek imuniniai sistemai ir odai. Tai dabar kaip yra su cinku? Jeigu mums trūksta cinko, mes pakankamai nepagaminsim skrandžio sulčių ir virškinimo fermentų. Jeigu mes neturim pakankamai skrandžio sulčių ir virškinimo fermentų, mes neįsisavinsim gerai cinko. Tai žinot, papuolami tokį užburtą ratą, kaip aš sakau, tai va tokiu atveju vėl reikėtų labai pasirūpinti, kad mes gaunam pakankamai cinko. Tai dabar kokie produktai to cinko turi? Iš kur to cinko? Austras. Nu, tai dabar čia taip prabangiai mes pradėsim kalbėti, bet iš tiesų austras yra didžiausias cinko šaltinis. Tai apie net dvi austrės, jau žinokit, priliks kokiam 4-5 kapsulėm cinko. Tai kaip aš sakau, nu kartą per mėnesį, jeigu jau nueinam kažkur į restoraną ir jeigu mum jos skanios, vieną, dvi austrės valgykim, nereikia ten viso bliudelio valgyt. Kitas dalykas – raudona mėsa. Raudona, kokybiška mėsa turės milžinišką kiekį cinko, tai ypač jautiena. Tai vat jautienas irgi, jeigu įtraukiam į savo racioną. Dabar, aišku, iškyla klausimas, tikriausiai yra žiūrovų, kurie yra veganai arba vegetarai, tai jų
atveju imbieras yra geras cinko šaltinis, moliūgų sėklos, paprika, kas čia dar iš tokių. Nu, šitie pagrindiniai iš tiesų dalykai, vat, kur mes irgi galim gauti cinko šaltinio. O kalbant apie kitas ligas, jeigu alergijos kankina, alergijos odos kokios nors problemos. Tai yra, dabar tik šienligė artėja. Tai šienligė artėja, tai toksai labai natūralus produktas, kuris padeda truputėlį mums su šienligė kovoti, jeigu taip galima pasakyti, tai yra kvarcetinas. Tai kvarcetino mes galim gauti tam tikrose maisto produktuose. Šiaip būna ir papildų, bet galim gauti dilgėlėse. Tai vat pavyzdžiui, pavasarį, kaip tik atsiranda dilgėlės, labai siūlyčiau įtraukti į sriubas, į kokteilius, gaminti troškinius dilgėlės. Šiaip labai skanios ir vėl grįžtam prie moterų puikus geležies šaltinis. Tai dilgėlės. Kitas dalykas – žali svogūnai. Bet būtent žali nekepinti svogūnai labai naudingi prie alergijų. Patys svogūnai. Tai vat, dar siūlyčiau net pirkti raudonai, nes jisai turės daugiau tų flavonoidų, kuo didesnė spalva ir ryškesnė spalva, tuos bet koks produktas mityboje turės daugiau antioksidantų. Tai pavyzdžiui, žalios vynogės ir raudonos vynogės. Tai vat, raudonos būtų. Ir kitas dar produktas – oboliai. Irgi puikus šaltinis žmonėm, kurie labiau linkia į alergijas. Bet žinokit, vėl viskas prasideda nuo žarnyno. Atsiminkim, kad mūsų imuninė sistema ir žarnynas labai glaudžiai susiję. Tai jeigu turim problemų su virškinimu, žinokit, anksčiau ar vėliau turėsim problemų su imuninė sistema, tai vat reikia pradėti dirbti ant žarnyno. Tai tie patys varų ginti kopūstai mūsų, kurios dar jau gal jau 100 kartų atsibodė jo per visą tą žiemą, bet šiaip yra tikrai labai naudingas produktas. Kaip ir dabar kefiras yra gimstantis. Aš girdėjau, kad užsienyje kefirą pardavinėja nedideliais indeliais ir nu, po 5 eurus už mažą indelį, nes yra stebuklingas. Tai žinokit, parduotuvėse, vat, paprastuose prekybos centruose, apskritai, kas liečia pieno produktus, tai mes turim pakankamai, kadangi aš pati Anglijoje gyvenu, tai mes turim pakankamai mažą skyrių. Ir nėra nieko panašaus kaip Lietuvoje, mes ten turim ilgiausius skyrius. Taip. Tai kefiro paprastuose parduotuvėse tu nerasi, o sveikuoliškose parduotuvėse, taip, žinokit, jų kaina yra po 5 ir 6 kartais būna vat, svarus. Dar labai įdomus dalykas, kad pradėjo daryti kefyrą, žinot, iš koko su pienu. Nes nu yra žmonių, kuriem yra alergijos ir taip toliau, tai vat, kai kurie, kas jau tikrai negali naudoti pieno, tai būna vat, ir iš kokosų geria tą kefyrą, bet tiem, kad pienas tinka, puikiai gerkim mūsų pažįstamą lietuvišką kefyrą. Aš esu girdėjus sergant, kad negalima vartoti pieno produktų. Jūs minėjote, kad sergant geriau atsisakyti iš vis jokio maisto, jeigu norisi atsisakyti. Bet jeigu nesinori, ką tada daryti? Tai vat labai geras klausimas. Tai ypač, jeigu mum nosis yra užgulusi kosulys, tai kaip aš sakau, tos gleivės renkasi, tai pieno produktai galbūt nebūtų pats geriausias produktas, panašiai kaip ir bananai, žinokit, irgi nėra pats geriausias, vat, nes jie tiesiog skatina vat, tų vat, gleivių išsiskirimą tuo metu, kai mes sergam. Tai tada, bet žinokit, kefyras, jogurtas mažais kiekiais net ir tuo metu tinka, bet vat, pavyzdžiui, pieno tikrai siūlyčiau, kai sergam, tada geriau nenaudot, sviestą irgi galim naudoti, bet vat, kefyras, jogurtas, sviestas, bet pieno geriau tada išbraukti iš mūsų raciono. Tai žinot, vat, ką mes darydavom anksčiau Lietuvoje, aš dar nuotrauką kažkur turiu iš senų laikų, kai man kokie 6 metai ir matau, kad peršalus įsivyniojusi kaldrą ir su padėliu sėdžiu toj nuotraukoj ir ką ten geriu pieną. Karštą pieną su medum arba sviestu. Su medum, taip, aš dabar kaip atsimenu, man toks būdavo neskanus tas dalykas, bet vat kaip versdavo, nes nu čia buvo toks labai dažnas dalykas, ką mes gerdom. Tai žinokit, tas pienas gali tikrai nebūti labai geras dalykas. Tai ką, kuo geriau jį pakeisti? Naminių sultinių. Tai aš, aišku, knygoje apie jį irgi rašiau, bet žinokit, kaip visus išgazdinau, nes parašiau, kad ten reikia apie 24 valandas virti, tai visi taip išsigandė, tai tegu nepamirštam, nereikia ten per vieną naktį jo išsivirti, galima keletą kartų išjungti ir po to užsišaldyti kubelės ir naudoti ilgą laiko tarpą, bet va toks sultinys yra nuostabus mūsų sveikatai. Totalus, kaip aš sakau, užmušės visokiausių virusų ir bakterijų. Kodėl? Dėl to, kad nei virusai, nei bakterijos iš to sultinio neturi jokių maistinių medžiagų. Atsiminkim, kad tiek bakterijos, tiek virusai dauginasi ir maistinės medžiagos yra daugiausiai angliavandenį. O tokiame sultinyje angliavandenį visiškai nėra. O jeigu virsim mažiau, jis nebus toks veiksmingas? Jis tiesiog bus silpnesnis, tai reiškia, kad mums reikia žymiai didesnės koncentracijos. Tai reiškia, pavyzdžiui, jeigu šiaip aš virdama sriubą, man tik tai kokių 2 kubelių užtenka, gali būti, kad ir 5 reikės įsidėti. Tai kaip aš sakau, greičiau mes tada sunaudosim. Tai ko mes norim žiūrėti, mes norim, kad visi kaulų čiulpai mums iškristų, mes norim, kad visos tos kremzlytės ištirptų, dėl to, kad tai bus puikus kolageno šaltinis. Tai ne vien tik tai, kaip aš sakau, kartais tai imuninė sistema mes pamirštam. Ai, dabar aš jau gerai jaučiuosi. Bet atsiminkim, kad va, tokie sultiniai ne tik imunitetui gerai, jie ir virškinimui labai gerai.
odai, plaukams, nagams. Kai jūs kalbate apie virškinimą, aš suprantu, kad labai yra kalbama ir apie žarnyno visą veiklą, ir užkietėjusius vidurius ir visą kitą. Taip. Čia irgi prie dažnų negalavimų yra. Labai dažnu, aš sakyčiau, ir kai kurie, ypač tai va čia pasitaiko labai dažnai su vyrai, žinokit, nes taigi moteris, jeigu moterim jau kažkas ne taip, jos jau varsto dažniausiai ir gydytojų duris, ir sveikatos specialistų. O vyrai galvo, nu visą gyvenimą eidavau kas tris dienas į tualetą, nu tai kaip ir normalu. Kol neateina pas mane ir aš sakau, nu žinokit, mėlieji, ne, nenormalu. Taip, tai į tualetą mes norėtumėm nueiti kiekvieną dieną, mes norėtumėm, kad išmatos būtų susiformavusios ir dabar kodėl aš apie tai kalbu. Dėl to, kad tai yra labai svarbus dalykas. Aš labai gerai atsimenu, skaičiau apie vieną daktarą, kuris gyveno Kinijoje ir įsivaizduokit, jisai dirbo su imperatoriais, jis nueidavo pas imperatorių, pasižiūrėdavo į imperatoriaus išmatas ir pasakydavo, kokios jiems sveikatos problemos įkamuoja, bet iš tiesų mūsų išmatas labai daug ką pasako apie mūsų sveikatą. Tai mes norėtumėm, kad jos būtų dešrelės formos, tamsiai rudos spalvos. O jeigu mes pradedam pastebėti nesuvirškinto maisto, mus dažnai kaimuoja vidurių užkietėjimas arba laisvesni viduriai, tai žinokit, reikėtų labai susimastyti, ką reikėtų keisti mytybą. Tai mes aišku norim kuo daugiau skaidulų. Tai skaidulos ne tik mums padeda reguliariai nueiti į tualetą, bet skaidulos maitina ir tas mūsų gerasias bakterijas. Matot, va taip ir yra su mytyba. Tvarkai vieną problemą, tvarkosi ir kitos. Dargi klausimas yra, ar svarbu, kaip valgome, ar nuo to gali priklausyti, kaip produktas bus įsisavintas? Roberta klausė. Taip, tai dabar pradėkim truputėlį mes apie kramtimą, pavyzdžiui, pakalbėti. Tiesa, tai labai dažnai mes kalbam apie skrandį, ten skrandžio fermentai ir taip toliau. Bet ar mes atsimenam, kad mūsų virškinimas tai prasideda burnoje? Tai kaip aš labai dažnai sakau, taigi mūsų skrandis dantukų neturi. Tai vat atsiminkit, labai svarbu, kaip mes teisingai, sakykime, sukramtome tą maistą, nes jeigu jau nesukramtėm gerai maisto, jau iš tiesų sutrikdėm visą virškinimą. Dabar kitas labai svarbus dalykas, jeigu mes esam stresiniai įtampoje ir labai labai įsitempę ir pradedam valgyti, tai žinokit, vėl virškinimas nefunkcionuoja optimaliai dėl to, kad mūsų įtampa yra. O mums, kad mes gerai virškintumėm, reikėtų, kad mes būtumėm parasimpatetiniai nervų sistemai. Yra simpatetinė, tas vadinasi, pasakysiu angliškai, nes niekaip negaliu atsiminti kaip lietuviškai, bet tas fight and flight, kovok ir skrisk, ir yra ta parasimpatetinė, kuri vadinasi relax and digest, atsipalaiduok ir suvirškink. Tai vat mes turėtume mūsų geriausias virškinimas vyksta būtent parasimpatetiniai nervų sistemai. Tai dabar bėgom, vaikai čia visi lakstė aplink mus, atsisėdam, iškvėpkim, kaip sakau, nors prieš padėdami valgyt, kad truputėlį duotumėm signalą smegenims, kad nu atsipalaiduok, jau nebereikia taip vat lėkti. Tai čia vienas dalykas. Dabar dar kita dalis yra atsakant į šitą klausimą. Tai pavyzdžiui, vėl sugrįžkim prie geležies. Jeigu mes valgysim lešius kokius nors pavyzdžiui, kurie irgi yra geležies šaltinis, bet tai yra kitokio tipo geležis, kuri dažnai nėra taip optimaliai įsisavinama kaip geležis iš gyvulinės kilmės produktų. Bet jeigu mes kartu pridėsim citrinos, tai reiškia vitamino C arba kažkokių kitų daržovių, beveik visos daržovės, jeigu jos netroškintos, turės vitamino C, mes padidinsim ir pagerinsim geležies įsisavinimą. Ir dar Roberta klausia, kokios temperatūros maistas yra tinkamiausias? Oi, labai. Esu girdėjus, kad galima valgyti šaltą maistą ir mums nereikia jo karšto. Labai geras, taip, tai labai geras klausimas. Tai vėl, žinokit, čia galėtumėm visą laidą apie tai daryti. Taip labai neišsiplečiant trumpai pasakant. Žiemos metu, jeigu mes valgysim vien tik tai šaltą maistą, mums trūks kažko. Ir žinokit, vėl atsiminkim, kad šaltas maistas, paimkim morkas. Nu ką lengviau yra suvalgyti? Ar dvi keptas morkas, ar dvi žalias morkas? Nu keptas. Keptas realiai, nes nu jos lengviau virškinasi, nes jeigu mes žalių gerai nesukramtim, taigi stovės skrandyje. Po to vat jausim, va tokį vat jausmą. Bet ką reikėtų labai atsiminti, kad kai mes patroškinam maistą, taip, bet kokias daržovės mes nužudėm virškinimo fermentus. Natūralius, kurie yra daržovės. Dabar nepamirškim, kad mes gaminam savo virškinimo fermentus. Tai nebus taip, kad jeigu nužudėm, tai čia dabar bėda. Ne, mes pasigaminsim. Bet ką aš visada sakau, net ir žiemos metu, kai valgom daug troškinių, ką aš labai skatinu daryti, uždėkim truputėlį šviežių daržovių ant viršaus. Tokios kaip rūkolas, gargžgaste, ar kaip ten jinai vadinasi lietuviškai. Arba tos pačios petražolių truputėlį pabarstykim. Arba užspauskim vitamino citrino sulčių, kur gautumėm truputėlį vitamino C. Didžiąją laiko dalį gyvenate iš tikrųjų Didžiojoje Britanijoje. Taip. Kaip žmonės tenais rūpinasi savo imunitetu ir mitybą susirgus ar sergant? Labai geras, nuo Lietuvos. Labai
labai skiriasi. Tai čia norėčiau iš tiesų duoti pasakyti milžinišką komplimentą lietuviams. Tai žinokit, lietuviai apskritai labai rūpinasi savo sveikata, labai rūpinasi savo mytybą, gamina namuose. Kaip aš sakau, nepameskim šito. Nes po truputėlį ateina, kaip aš sakau, maisto atvežimas į namus. Pusfabrikačiai visokie. Nu, jie ateina ir į Lietuvą, bet nepameskim tos tradicijos gaminti namuose, nes nu, tai yra neįkainojamas dalykas. Ko Londone jau nėra? Žinokit, yra tiek daug žmonių, kas gyvena Londone, net neturi normalios virtuvės. Jie turi mikrobanginę ir šaldytuvą. Neturi nei plytelės. Tai vat aš neįsivaizduoju, kaip gyventi, sakykim, tokioje aplinkoje, dėl to, kad aš pastoviai gaminu. Aš turiu pacientų, kurie nežino, kas yra brokolis. Tai kaip aš... Ir tada prasideda, kaip sakau, na pirmoko lygą mes pradeda mokytis. Ir aš turiu Lietuvos kai kurių pacientų, kur aš sakau, ten universitetinio lygio išsilavinimas mytybos srity. Ir tada kartais atsitinka taip, kad mes biškį prisimokom neteisingų dalykų, ką mums reikia iš naujo išmokti. Bet iš tiesų lietuviai tikrai labai rūpinasi ir domisi savo sveikata. Kur yra truputėlį klaida? Jau ateina vis daugiau ir daugiau žinių apie tą vitaminą D. Tai vat Anglijoje beveik visi, žinokit, geria vitaminą D žiemos laikotarpiu. Ten apskritai vitamino D tyrimas yra nemokamas. Būna, aišku, šeimos gydytojai, kurie ir nedaro, sako, tu tiesiog gerk, tau trūks jo. Tai čia aš irgi galvoju, taip gal truputėlį neatsakinga sakyti, nes nu, ką gali žinot, o gal tam žmogui ir užtenka jo. Bet vat vitamina D daugumą geria. Ir kitas labai dalykas yra, Lietuvoje pastebiu tendenciją, kad žmonės susirgus kartais peržengia biškį ribą. Tai dabar ką tai reiškia? Kaip aš ir pati mitybos specialistė, tai jeigu aš pati susirgu, aš išbandau viską, ką įmanoma, iš natūralių priemonių. Bet yra riba. Yra riba, kaip aš sakau, kur reikia pasverti, kur yra daugiau žalos. Ar toliau leisti savo imuniniai sistemai kovoti, ar jau išgerti tą patį, pavyzdžiui, antibiotiką. Tai va čia jau pradedu matyti, kur mes kartais biškį per ilgai išlaukiam, kol nueinam pas tą patį gydytą. Ir va ypač šiais metais, nu, pasakmės buvo labai labai skaudžios, tiesa. Tai žiūrint, aišku, dauguma žmonių, kurie susirgo gripu ir dėja negalėjo atsigauti po to gripo, buvo vyresnio amžiaus. Taip, vyresnio amžiaus žmonės yra žymiai labiau linkę į didesnės komplikacijas, bet net ir jauniems žmonėms reikėtų visada įsiklausyti į organizmą ir pagalvoti, tai ar aš dar galiu čia natūraliom priemonėm darytis, ar jau atėjo laikas, kaip aš sakau, imtis truputėlį rimtesnių, sakykim, priemonių. Tai va šitoj vietoj, man atrodo, lietuviai ir anglai skiriasi. Nes anglai labai dažnai pirmų bėgimų bėga į vaistinę ir perkasi vaistus, tai čia irgi nėra geras dalykas, o lietuviai kartais truputėlį per ilgai išlaukia to. Tai vėl čia dabar taip atrodytų keista, kaip čia naturopatinės mitybos specialistė tą sako, bet aš ir pati vieną kartą susižeidžiau pirštą. Laukiau, dėjau terinius aliejus ten, visokius kompresiukus. Nu taip, kai pradėjo pirštas tinti baisiausiai ir ranka tvinkčiati, supratau, kad tikriausiai reikės antibiotikų. Tai vat, kaip sakau, nu ateina toks laikas, kai reikia jų daugiau įtraukti. O labai daug diskusijų buvo apie vakcinas šiais metais, tiesa. Tai vėl su tom vakcinom atsiminkim, kad kai mes gaunam vakciną, mes turim būti labai stiprios imuninės sistemos. Nes esu turėjus tokių pacientų, kurie pasiskiepė ir man susirga iš karto po vakcinos ir serga 2-3 savaitės. Tai vat, čia irgi toksai įdomus dalykas. Bet tie, kas jau linkia skiepytis, tai žinokit, vėl gerųjų bakterijų gerimas, tų probiotikų gerimas padidina vakcinos gerąsias savybės. Ir yra tie, kas turi pakankamai gerųjų bakterijų ir pasiskiepia, yra žymiai didesnis šansas, kad jie niekada nesusirgs gripu. O probiotikus reikėtų gerti kokį nors laiko tarpą, ar galima visą laiką? Aš sakyčiau kursą. Tai vat, kadangi vat, nuo maždaug spalio mėnesio yra tas toksai kritinis laikotarpis, kai mes pradedam daugiau sirgti, tai aš sakyčiau nuo kokio spalio iki vat, taip, vat, kokio kovo gerti tai probiotikus. Tai kursas yra spalis, lapkritis? Taip, kokius keturis, penkis mėnesius vat, taip, vat, pagerti gerąsias bakterijas, arba tiesiog pagėrim vieną mėnesį ir jeigu mėgstam, vat, sakau, raugintus kopūstus, kefyrą, jogurtą, tai traukti jų ir nepamirškim, kad mes gerąsias bakterijas irgi maitinam, kai valgom pakankamai skaidulų turinti maistą. Bet jeigu mes esam visiški mėsėdžiai, kurie labai mėgsta mėsą, kur ir aš labai mėgstu mėsą, bet šalia pas mane yra milžiniškas kiekis daržovių ir jos gali būti arba troškintos, arba žalios. Nebūtina, kaip aš sakau, tų žalių lapų kapoti žiemą, kai nu, ir to skonio truputėlį mažiau įtraukim, tada daugiau troškintų. Kaip pakelti hemoglobiną natūraliai, kai feritinas labai žemas? Ar tinka dilgėlių arbata?
Tinka dilgelių arbata, aš net siūlyčiau kokteilis iš dilgelių daryti. Bet taip kol pat, nėra. Kol nėra, tai tikrai galima gerti dilgelių arbatą, bet įdomu irgi, jeigu pavyzdžiui, jeigu valgot mėsą, labai puikus geležies šaltinis būtų kepenėlės. Tai vat kepenėlės reikėtų įtraukti taip į savo racioną, tai kepenėlės yra ne tiek daug geležies, bet kepenėlės yra daug B grupės vitaminų, o kas liečia tą patį feritiną, kas liečia geležį, hemoglobiną, mums labai svarbu va, tas balansas tarp B9, B12, kartais net ir B6 ir visų jų mes galim gauti kepenėlėse. Jeigu vat įdomu, vat būtų labai įdomu, jeigu pakomentuotų, ar jinai valgo mėsą, ar nevalgo. Jeigu nevalgot, tai dar būtų geras dalykas pastoviai traukinėti daug ankštinių produktų, kaip avinžiniai, kaip lešiai, kaip pupelės, visi jie irgi turės savyje geležies, bet būtinai reikėtų valgyti su kažkiom šviežiom daržovėm. Tai ta pati vat gargžgastės rūkola labai puikiai tiktų kartu, kadangi jinai turėtų vitamino C, kas pagerintų tas geležies įsisavinimą ir petražolės. Tai vat žmonėm, kurie labiau linkia į geležies trūkumą, siūlyčiau auginti petražolės namuose Nuolat. Ir ne vien tik tai vos ten užsidėti, ne, vos ne salotas iš jų daryti smulkiai supjaušiu. Ar kokteilius. Labai tinka, žinot, kas labai tinka? Petražolės kartu su mėta. Vat jas papjaušis tokios salotos, jos kažkaip labai subalansuoja skonį ir nesijaučia vat tų petražolių. Įdomus receptas. Aušra klausia, ką valgyti, kad gautumėt daugiau kalcio? Aš suprantu, kad pieno produktai yra įsikupinį kalcio. Kas dar būtų? Iš tiesų, visos žalios daržovės. Tai vat, to žalios daržovės jau skambės ir skambės. Iš tiesų, žalios tikrai, spalvos. Žalios spalvos. Tai vat ir brokoliai, ir špinatai, ir keil lapiniai kopūstai. Sezamų sėklos labai puikus dalykas. Tai dar yra tokia tahini pasta. Kaip aš sakau, nu sezamų sėklos realiai sumaltos yra. Tai jau irgi tikrai galim rasti jų Lietuvoje. Tai vat, sezamų sėklos labai geras dalykas. Ir visos žuvytės su kauliukais. Šprotai. Šprotai, silkė, va ta, kuri kauliukus turi. Bet šprotai ten konservuoti, aliejuje, druska. Bet žinokit, viskas čia gerai. Viskas čia gerai su jais. Dėl to, kad matot, kas atsitinka. Tie va šprotai, va būtent, jeigu mes nusipirktumėm šprotus parduotuvėje ir pasikeptumėm ant keptuvės, taigi tų kaulų nesvalgytumėm. Jie mum ten tarp dantų maltus įspjautumėm juos lauk. O būtent, kai jie yra jau užkonservuoti, pamarinuoti, tai va mes tas kauliukus valgysim ir gausim gerą kiekį būtent kalcio. O dabar, kai yra galimybė, siūlyčiau rinkti tuos šprotus alyvuogių aliejui, kartais tikrai jau dabar galima rasti jų. Stintas, kai kurie žmonės valgo su kauliukais. Puikiai. Tik tai dabar reikėtų žinoti, kokiame aliejui išsikepti, tiesa. Jeigu pasiskrudinsim saulėgražų aliejuje, taip, nieko gero nebus. Tai reikėtų tada naudoti, pavyzdžiui, kitą lydytą sviestą, kur irgi mes galim įpilti jo daugiau ir tiesiog skrudintis jame, nes tada negausim tų vadinamų transriebalų. Iš tikrųjų, žinoti reikia labai daug ir labai dėkoju Jums už pokalbį. Čia tiek daug informacijos. Tiesą pasakius, vienas žiūrovas įrašė, kad informacijos daug, tik tai labai mes čia greitai viską susakėm, tai tikrai galėsit įrašą pasižiūrėti ir vėliau įrašas bus patalpintas lrytas.tv portale, o su Jumis, mėly žiūrovai, atsisveikinu iki kitų kartų.